Antikos mitai. Faetonas. Senoviniai padavimai apie dievus ir herojus vadinami graikišku vardu mitais. Mitai sukurti maždaug prieš 2,5–3 tūkstančius metų. Jie aiškina pasaulio sandarą ir tvarką. Graikų mituose herojai apdovanoti antgamtinėmis galiomis, nepaprastu grožiu, jėga, sumanumu. Jų, o ir paprastųjų mirtingųjų žmonių gyvenime dalyvauja ir jį tvarko, dažnai nulemia, amžinai jauni, nemirtingi dievai ir deivės. Graikų mitologija sudaryta iš daugybės pasakojimų apie dievus ir didvyrius. Šie pasakojimai sklido iš lūpų į lūpas, todėl nėra tikslių rašytinių šaltinių. Ir graikų mitologijos tyrinėtojai, bandydami atkurti visus mitus, dažnai naudojasi išlikusiais atvaizdais ir piešiniais. Graikų mitologijos apimtis ir įvairovė yra milžiniška. Iš jos mes sužinome apie baisius dievų nusikaltimus, Trojos karą ir netgi vaikiškas dievų išdaigas. O suskaičiuoti visas mitines būtybes beveik neįmanoma. Įvairiose legendose ir pasakojimuose senovės graikų dievai išvaizda nesiskyrė nuo žmonių, išskyrus keletą kitokios prigimties būtybių, kaip pavyzdžiui Sfinksas, tačiau jie jau kilę iš artimųjų rytų. Daug graikų dievybių turi gimimo mitus, bet tuo pačiu jie yra nesenstantys. Dievai yra beveik nesužeidžiami, nesergantys, gali pasiversti nematomais, gali akimirksniu nukeliauti didžiulius atstumus ir kalbėti per žmones. Kiekvienas jų turi išskirtinę išvaizdą, savo globojamą sritį, charakterį ir pomėgius. Jūs skaitysite mitą apie Faetoną. Tai graikų mitologijoje buvo nimfos Klimenės ir saulės dievo Helio sūnus. Faetonas bandė važnyčioti Helio saulės vežimą, tačiau nepajėgė suvaldyti žirgų. Jis žuvo liepsnuose, vos nesudeginęs žemės. Jo kūnas nukrito į Eridano upę. Rubenso paveiksle pavaizduotas Faetono krytis iš dangaus aukštybių.